mūsų video operatorių, gerbiamą Vidą, sudainuot vieną gražią dainą. Pasolė mio. Vidas Akmantas. Vidas Akmantas labai nenorėjo, aš šį dvi dienas kalbinau, sako, Vidai reikia. Sako, ne, nedainuosiu, sako, senai dainavau, bet patikėkit, labai nuostabus balsas. Dar kada jam aplojam. Sveiki, gerbiamoji publika. Žavioji publika. Nuostabi tą šiandienų stalo, štai kiek jūsų suvažiavo. Mūsų krašto nuostabaraus paragaut dzūkiško medaus. Va štai šitai prieš daugelį metų ir aš kreipdavausi į tautą. Ir mane po šiai dienai dar susitikę pažįstami klausė, Vidai, kas tu esi? Aš sakau, 400/400. Čia dabar akis pastato, ką tai reiškia. 400 vestuvių štai va su tokio akordeonu. Ir 400 vestuvių su video kamera. Šiaip esu muzikantas iš mažo vaiko, jau taip likimas lėmė. Ir taip, muzikanta, kai vaikas gimsta, Dievas jį pabučiuoja. Ir pasako, kad tu būsi muzikantas. Filmuotojų galima išmokti bet kada ir bet kur. O štai pagroti, padainuot, jau truputėlį tai yra Dievo dovana. Aš labai jaudinuosi, tikrai labai senai scenoje buvau. Man labai patinka būti užkuliusios, tai yra prie filmavimo aparato. Nežinau, bandysim čia mūdų su Virgiu, praktiškai be repeticijų. Ką jisai pagros, aš tą padainuosiu. Ar jums teko būti kam nors savytojų Italijoje? Pakelkim rankytas. O, puikiai. Tada padainuojam apie tą nuostabią gamtą. Itališką. Quando panuti su una sanisce